Primink. Gerbiamas kolega, mes pažįstame nuo 76 metų. Tik nesenai sužinojau, kad kažkas šovė į tavo galvą. Ir tu pradėjai laipioti į Kilimandžarą. Buvai toks ramus, išlaikytas teisininkas ir vėliau teisėjas, o dabar pradėjai ieškoti teisybės Kilimandžare. Kaip tai, sakyk, atsitiko? Koks velnias nunešė tave į tą galerą? Oi, nu tai čia nešovė į galvą Kilimandžaras iš karto taip savo. Viskas prasidėjo anksčiau, nuo studijų laikų, aišku. Vienas SSB, antras SSB, Jakutija, 2 Jakutija, 2 Jakutijos, paskui dar kiti pasivažinėjimai, pažinėta viskas. Tai Kilimandžaras tai toks, visų pirma, tai vienintelis didelis kalnas, labai didelis kalnas, kurį gali įlipti paprastas žmogus, be jokio pasiruošimo, be nieko. Tai tik dėl to gal taip, kad į tokį didelį kalną galima įlipti be kačių tenai, be įrangos, nors nebuvo lengva, bet iššūkis buvo, bet tik dėl to. Ar tai nebuvo toks pirmas išbandymas, norint save patikrinti, kiek paprastas žmogus, kaip tu pats, gali pasiryžti į tai kopti? Kai sugalvojau kopti, perskaičiau, ką galima buvo, tada tai buvo 2003 metais, dar tokio interneto, buvo, bet jau toks. Tai viską susiradau, kas įmanoma perskaityti iš pradžių, ar tikrai kiek ten saugu, kiek ten įmanoma man. Aš negalvoju apie tai, kad čia tai jau mano, jeigu čia įveiksiu, nenumirsiu, tai gerai bus. Bet nebuvo toks, kad visai patikrint kažkokį iššūkį. Norėjos įspūdžių daugiau negu iššūkių. O tie paskutiniai metrai, mes dabar stebim kito keliautojo Aurimo kopimą jau rimtas viršūnės. Tie paskutiniai metrai buvo labai tokie, kad jau nesykį pagalvojau, kad koks čia velnis nori namo pas mamą prie lovos. Ne tai, kad pas mamą prie lovos, bet buvo jo tokių, kai ten kas pagrindinis dalykas, ten trūksta oro, trūksta deguonies. Ir eini ir sustoji ir atrodo dar žingsnelį žengsi ir viskas. Ir nebegali kvėpuoti, nes atrodo sustotum, atsikvėptum, atsikvėpuotum ir viskas gerai būtų. Nieko nepadeda tai, bet kokius 3 kartus gal galvojau, gal jau reikia eiti, nes ten ne vienas ten yra lipęs ir sugrįžęs, su mum ten lipo ant Rudairių dabar grupė, tai gal pusė grupės tik užlipo iki galo. Kiti grįžo atgal, nutarė geriau grįžti. Nes vis tiek beveik 6 km aukščio, tai jautėsi. Antras toks, manau, tavo gyvenime rimtas toks antras Kilimandžaras įvyko tada, kai aš tau pasakiau, kad pastoviai važinėju į Ukrainą ir tu man pasakai, kiekgi galiu sėdėti ant tos sofos lovos, norisi kažką nuveikti gero, prasmingo. Kaip tu įsivaizdavai, kai nuvažiuosi į Ukrainą, ką tu jame rasi? Nes, kiek žinau, labai daug domėjasi ne tik tai vykstančių karų, bet ir įvairiais procesais, kurie vyksta aplink Ukrainą. Koks tau įspūdis buvo galvoje prieš kertant Lenkijos Ukrainos sieną? Tai ne iškart, žinai, kaip pasakėjai, kad važinėjai ir aš, viskas, čia ne kitą dieną. Metai praėjo, kol, kaip pasakėjai, kad važinėjai, paskui dar sėkiai pakalbėjom. Tada jau sakau, reikia gal kažkaip tai nesušteks. Arba, kaip paprasčiausiai, kaip būna, kad kai galvoji, norėtum kažką tai padaryti, bet, gal ne, ir paskui, o gal galėtum, o gal norėtum.
o paskui nepadarai, paskui gali gailėtis kiek nori, kad nepadarai to ir viskas. Tai geriau, aš nutariau geriau padaryti, negu nedaryti. O ką tu padarymą, ką tu į tą žodį padarymą dėl Ukrainos turi galvoje? Plačiau, kas tai yra padaryti? Didžiausias dalykas, tai turbūt paprasčiausiai nuvažiuoti. O kaip jau, kad su tavim važiuoti, tai čia buvo, saugumo garantija. Kadangi kiek 47 kartus važiavai, tai galvoju vis tiek jau. Šiek tiek žinau. Tai taip. Žino, kur važiuoja, pas ką važiuoja, su ko važiuoja, ką daryti, kaip daryti. Mes aplankėm, mūsų kelionė truko praktiškai savaitę laiko. Aplankėm daug kraštų ir visuose susitikimuose, kuriuos mes filmavom, buvai operatorius. Kaip tu galėtum kiekvieną filmavimo epizodą apibūdinti ir kuris tavo manymu geriausia pašnekovas buvo, kalbant su manimi? Visi, aišku, buvo įspūdingi, nes visi buvo apie ką kitą, apie tą pačią Ukrainą, bet vis iš kito taško. Ar tas paskutinis su fitnesu tavo trenerė, ar Kramatorskio su kombatu. Bataliono vadovu. Jo, bataliono vadovu, taip. Bet įspūdingiausias, aišku, ir aiškiausias turbūt buvo su Tarasu Baravokoju. Sakyk, mielas bičiuli, tu labai mano širdį suvirpinai, kai tam kombatui, bataliono vadui įteikiai 100 eurų. Ir žinau, kad tu atlikai misiją, tokią humanitarinę. Kas iš kur 100 eurų pas tave ir kieno vardu tą 100 eurų perdavė Ukrainos kariui, kuris prie Čestiv Jaro, praktiškai jo batalionas laiko trumpą ruožą, tačiau jie kaunasi kaip velniai. Metus laiko, kaip sakė, stovi vienoje vietoje. Taip. Tai čia paprastas dalykas. Kaimynai, normalūs žmonės, kurie viską supranta gerai. Aišku, jie visi apakę buvo. Kad tu išvažiuoji. Kad ruošiuos važiuoti, jo. Tai, jie sužinojo ten jau praktiškai prieš išvažiavimą, tai ten norėjo kažkaip, tai gal kažką kitą, ką ten, kaip jau, bet nebuvo laiko, tai sakiau, duodam pinigus, imk ir savo nuožiūrą panaudosi. Tai savo nuožiūrą išlaukiau to momento, man atrodo, geriausio, nes kaip bataliono vadas sakė, kad jiem daug reikia dalykų nusipirkti, ne viską gauna, tokių laidų ten, dar kažkam ten vadavė, ten elementariausių dalykų. Tai, sakau, turbūt geriausias dalykas, duoti tai, kad tam žmogui, kuris žino, labai konkrečiai, ko reikia jo kariavimui su tais orkais. Sakyk, dabar mes iš pradžių pokalbį pradėjom, koks įsivaizdavimas Ukrainos prieš kertant sieną. Dabar mes kalbamės šiuo metu pakelės motelė jau Lenkijai, pervažiavę Lenkijos Ukrainos sieną, Ukrainos Lenkijos sieną. Kaip apskritai tu gali įvertinti Ukrainą jau pabuvusio Ukrainos akimis, lyginti savo įsivaizdavimu, kol tu nebuvai Ukrainoje? Ar tai yra tai, kad tu galvojai jau iš anksto, ar tavo nuomonė pabuvus šiek tiek yra kitokia? Ne, aš nežinau, nuomonės net nebuvo. Man buvo paprasčiausiai klausimas, kaip atrodo valstybė, kuri kariauja šiaip ir kas ten vyksta.
Tai skirtumas per tą savaitę, nu nes taip, per savaitę vat, įvyko jo požiūrio viso. Nuo įvažiavimo, kai įvažiavom po Lenkijos įvažiuojant, įvažiavus į Ukrainą, pasirodė tai viskas tamsu, prigesinta, taip toks jausmas jau, kad kažkur tai įvažiuoja visai į kitą zoną. Nu, paskui pernakvojom, važiavom toliau jau į Kijevą, visas šalikelės žiūrinėjai, ten tie prieštankiniai visokie dalykai, tai blokpostai, blindažai, taip kažkaip tai viskas taip pamažu. Išvažiuojant jau buvo taip, nu kaip ir normali šalis. O vat Kijevas, ta prasme, nesimatė jau nieko kažkokio tai ypatingai, kad kažkas vyksta. Jau tai čia turbūt paprasčiausiai, kad jau mum per savaitę žvilgsnis priprato prie visko. O tiem žmonėm, kurie gyveno 3 metus, tai tas gyvenimas, kai atvažiavom į Kijevą, kur daugiausiai pasižiūrėjom, tai žinoma, atrodo, kad iš vis nieko nevyksta. Bet dėka tokių injekcijų į gyvenimą jo, į giliau su tuo Tarasu, su kitais pokalbiais, su Galina. Tada pamatai, kad čia paviršius taip, jisai toks liktai nieko ir nėra. Gražus. Nu, ir gražus, ir atrodo, taikus visiškai nieko nėra. O pas kiekvieną yra ryšys su to karu, tik tai toks jau apsistovėjęs, kaip pasakius, toks jau nusistovėjęs ir jau priprasta, kad taip, vyksta tas, bet aš gyvenu taip, dalyvauju tame kažkaip tai, kaip ta fitneso trenerė, ką gali tą daro. Tai toks. O jau ten, aišku, nuvažiavus į Kramatorską, nu taip, kai atsigulėm nakvoti ir išgirdom kabo smūgį ten į gretimą kaimelį ir paskui nuvažiavom pasižiūrėti, tai tada jau aiškiau, kas yra karas ir kaip tai baisu. Kai nušluoti 5 namai buvo per vienu smūgiu. Aš atskleisiu tokią tarp mūsų išgirstą priežastį, tačiau gal ir žiūrovam bus įdomu sužinoti, kad mes į Kramatorską vykom, tai dar su viena specialia užduotim, nes mūsų pašnekovo Kęstučio Rimkos žmona mokėsi Kramatorske. Tai mes atkakliai ieškojom tos mokyklos, bent pamatų, bent nusilenkti tai mokyklai, kur Kęstutis surado, tiksliau iš tos krašto mokėsi ta žmona. Ar pavyko, bičiuliui, pasakyti ir kai grįžęs žmonai galėsi pasakyti, štai, iš tikrųjų, tavo vaikystės prisiminimai ir man tapo artimi. Nu, mokyklos neradom, aišku, bet žmona, aišku, nesitikėjo, iš kad... Mes paslaptį laikėm. Tai paslaptim, žmona iš vis nesitikėjo, kad toliau Kijevą išdrįsiu nuvažiuoti. Bet kai sužinojo, kad Kramatorske buvo, tai... Tai jau tu jo pasakei? Taip. Nu ir kokia reakcija jos buvo? Nu, sako, kaip suveda visi keliai kažkur tai. Jo, tai ir matyt apsižiaugiai, kad jau pasakei tą žinią, kad buvai Kramatorske, jau grįžęs į saugesnę vietą. Ne, tai aišku, kai pasakiau, kad iš ten išvažiavom, tai irgi apsižiaugiai. Taip. Bičiuli, tu buvai pirmoji tokia misija, pirmoji apžvalginė misija. Tavo paslaugomis dar mes buvom ir surinkę ir medicinos reikmenų, kuriuos atidavėm tą pačiam batalionui. Ar nekirbės galvoje mintis, nusistovėjus, pailsėjus ir dar sykį nuvažiuoti į Ukrainą
ir pamatyti, kaip tas karas, kurio žydiniai galbūt šiuo metu jau gesta, atrodys vėl. Ir gal kartais, kaip sako, susirgi kalnų lyga, gal tu susirgsi Ukrainos lyga ir vėl norėsi įsiprašyti, gal ne į mano, gal į kito kompaniją ir iš tikrųjų vėl pamatyti, kaip tie žmonės gyvena, kurie šiandien labai vargsta. Nu, nežinau. Dabar tik galbūt taip jo, bet reikia iš pradžių grįžti namo, nusistovėti, kad viskas Tas, kas susidėliotų galvoje. Jo, susidėliotų, jo. Po Kilimandžaro nesakiau, kad lipsiu į Everestą. Reikėjo pagalvoti. Jo, nu taip, aišku, nelipsi todėl, kad neturi tų kablių, nes ten reikia kablių. O čia Ukraina, bičiuliai, bilietą gali nusipirkti, man gali paskambinti ir važiuoja. Galbūt. Galbūt. Su ta kaina ir pabaigim šitą mūsų pokalbį. Aš noriu pasakyti, kad aš kalbėjausi su mano kurso draugu, su kuriuo mes mokėmės kartu nuo 76 iki 81 metų. Jis ilgą laiką po SSB vadinamų darbo su studentų būriu buvo išvykęs į Sibirą, pamatė ten visokių nuotykių ir įvykių ir grįžęs į Lietuvą tapo teisėju. Kodėl mes važiavom? Todėl, kad mes abu pensininkai galim leisti šitą savo tokią išvygą vardan kilnaus tikslo, vardan padėti tiem žmonėms, ne tik tai kariškiams, bet paprastiems žmonėms, kurie šiuo metu kenčia Ukrainą. Ir ypatingai norim padėkoti Vaidui, kuris mus filmuoja šiuo metu, mūsų pokalbį įamžina. Ir mes visi prigrūdę prie ekranų Lietuvoje pažiūrėsim, kaip mums pavyko interviu šitam pakelės viešbutėlį menkam Lenkijoje. Ačiū labai visiems. Raudoną tą paspausti. Aha. Viskas gerai. Viskas gerai.